Sveiki, mano vardas yra Tautvilė. Ir sveiki įpročiai laidose mes kalbame, ką daryti, kai mus kamuoja tam tikri sveikatos negalavimai. Šį kartą kalbėsime apie padidėjusį cholesterolį. Pripažinkim, didesnis cholesterolis labai dažnai yra siejamas su vyresnio amžiaus žmonėm. Bet esu ne kartą pastebėjusi, kad padidėjęs cholesterolis gali kamuoti ir jaunimą. Esu turėjusi tokių pacientų, kuriem ir 10 metų ir jų cholesterolis jau yra virš normos. Ką tai rodo, kad vyksta tam tikri uždegiminiai procesai. Tad labai rekomenduočiau cholesterolį karts nuo karto visiems pasitikrinti. Labai dažnai girdžiu, kad cholesterolio padidėjimas yra siejamas su riebalų vartojimu. Yra tiesos, bet šioje vietoje labiausiai aš kaltinčiau saldumynus. Tai dabar pradėkime mes nuo riebalų. Taip, tam tikri riebalai, kaip aš vadinu transriebalai, yra pats didžiausias blogis cholesterolio didinimui. Labai svarbu pasirinkti tinkamus kepimui riebalus. Jeigu namuose turi panašų į šį aliejų, nereikėtų jo vartoti maisto ruošimui. Labai dažnai nei rapsų, nei saulėgrąžų, nei tas pats alyvuogių aliejus kepimui netinka. Kodėl? Nes jis nėra atsparus aukštai temperatūrai. Jį pakaitinus, mes iš tiesų gaunam tą vadinamą transriebalą, kadangi jis suskyla ir tada labai dažnai cholesterolis mums kyla į viršų. Kitas labai svarbus dalykas, kad tų vadinamų transriebalų mes labai dažnai randam ir komerciniuose kepiniuose ir saldumynuose. Labai mums gerai pažįstamas margarinas, kuris kai pirmą kartą atsirado, mes galvojom, kad jisai toks puikus mūsų cholesterolio reguliavimui, dabar mes jau žinom, kad jisai pridaro daugiau žalos negu naudos. Labai siūlyčiau vengti bet kokių kepinių, kurio etiketėse pamatot margariną. Žymiai geriau naudoti sviestą, nei šį vadinamą margariną. Kitas labai svarbus dalykas, čia jau norėčiau, kad suklustų veganai. Jeigu jūs perkate irgi tą veganišką sviestą, dažnai tai bus kaitinti saulėgrąžų ar alyvuogių aliejai, kurie taip pat taps transriebalais. Tad tokiu atveju cholesterolis gali kilti ir jums. Tad jeigu jau pamatėme, kad mūsų cholesterolis yra padidėjęs, labai siūlyčiau įtraukti kuo daugiau omega-3 turinčių produktų. Tai reiškia žuvis, tai gali būti šprotai, silkė, lašiša, upėtakis. Ypač jeigu jūs mėgstate mėsą. Kadangi labai svarbu, kad būtų balansas tarp omega-3 riebiųjų rūgščių ir omega-6, kurių mes gauname didesnių kiekių mėsoje. Bet nepamirškite, kad pavyzdžiui, saulėgražų aliejus atrodytų toks nekaltas, savyje turi irgi didelį omega-6 kiekį, kas gali didinti uždegiminius procesus ir kelti mūsų cholesterolį. Tai pakalbėjome, kokių kepimo aliejų nereikėtų mums naudoti, tai kokius reiktų mums įtraukti. Labai siūlyčiau naudoti sviestą, tą vadinamą lydytą sviestą gy arba kokosų aliejų. Labai daug buvo kontroversiškos informacijos apie tą kokosų aliejų. Tai aš sakyčiau, kad kokosų aliejus yra nuostabus kepimui. Jisai didina gerąjį cholesterolį ir mažina blogąjį. Labai svarbu būtų užsiminti ir apie fermentuotus produktus, tokie kaip rauginti kopūstai, kefyras, jogurtas. Gerosios bakterijos ne tik yra naudingos mūsų virškinimo sistemai, bet yra pastebėta, kad jos padeda reguliuoti ir cholesterolį. O pabaigai norėčiau pasakyti, kad labai svarbu, kad mūsų svoris būtų sureguliuotas. Jeigu žinome, kad turime antsvorio ir ypač aplink juosmenį, labai svarbu pradėti sveikiau maitintis, užsiimti fizinę veiklą, kad to svorio atsikratytumėm. Labai dažnai svorio atsikratymas padeda sumažinti ir cholesterolio kiekį. Taigi, mėlyjeji, nereikia mums sulaukti to vyresnio amžiaus, kad cholesterolio problemos ateitų ir į mūsų gyvenimą. Nieko tai neaplenkia, jeigu nesirūpinam savo mitybą ir nejudam pakankamai.